Čia jūrų kiaulytė, nes yra dvi akis. Bet galbūt ir kokia nors lastelė. Nežinau. Lastelė. Mes esame projektas Kita stotelė Art and Science. Ir šiandien mus domina Lietuvos gyventojų nuomonė apie mokslą ir meną. Moksle gali būti meno ir mene gali būti mokslo, nes tas pats menas, galima sakyti, yra tam tikras mokslas. Ir čia pažiūrėsi filosofiškai tokiu metu. Vienas su kitu susiję. Žaibai. Audra. Galaktikos. Ūkai. Ir panašiai. Čia tik space. Ne, man čia kosmosas, man neuronai kokiems. Ir tuos primena irgi tuos neuronus primena, nes po daug visokių išsišakojimų ir visa kita irgi labai gerai primena. Bet man tai išsiplėtė. Man tai kaip ir kosmosas, tai kaip prasme, tipo, žinai, visas juoda, čia nais, tipo, tokias visas spalvas, panašiai, tarsi toks vyksnis, bam. Labai panašu į kokius nors nudažytus kiaušinius. Kaip marginam ir labai meniškai gaunasi. Man tai iš pradžių priminė šalną, žinai, kaip būna ant langų, truputėlį, ir taip nevykusiai pavaldyta, bet tokia priešinga ta spalva. Čia nebūtų priešinga, bet viskia. Čia, apie pasaulės energiją. Nu va, Velykas praėjo. Gražu. Margutis. Man tai kažkoks unikalnis galvos išsilėlimas, kažkas to, kas sėjasi. Viryklė. Lazeris. Elektronika kažko. Spausdinimo aparatas. Kodėl man čia primena kažkas susijusia su kosmosu, nežinau kodėl vėl. Man čia kažkokia kosminė stotį primena. Metro kažkuri dalis, metro traukinio. Čia kosminis laivas. Iš išorės. Saulės baterijos. Rūkas labai arti to pasakė, tai iš tikrųjų yra apdirbama vienas saulės baterijos elementas. Neapdirbamas, bet ruošiamas apdirbimas. Spinduliuoti kažkokia kelintis dalykas. Paveikslėlyje yra pavaizduota schema, schemos dalis, schemos skirtos foto jautrių celių arba saulės elementų gamybai. Ir čia šiuo metu atsistoja tam paveikslėlėje atspindi raudona šviesa, tai yra toksai kaip skenuojantis spindulys, kuris nuskenuoja paviršių, įvertina tos celės kraštus ir tada jau nematoma infraraudonoji spinduliuotė yra apdirbamas paviršius pats ir iš jo yra selektyviai pašalinamas tam tikras dalis.